Kągi, žengiu toliau. Matote tolumoje bažnytėlė, bet didžiulė. Čia šešupės upė. Kaip įdomu. Aš atvykau iš Marijampolės, kaip sakyti, iš Šešupės miesto. Čia ir pasirodo Šešupės miestas. Teka Šešupė. Ten mačiau, yra pležas su persirengimo kabina. Gal reiktų eiti įsimaudyti. Ten tų vandenukų matau, kad braido. Nu, gal yra. Ten va tūlyliau. Kažin čia šitas tiltas ir skaitusi Kudirkos tiltu. Net nežinau. Net nežinau, ar jisai skaitosi Kudirkos tiltą. Bet tikriausiai taip vadinamas. Gražu, įdomu. Kągi, keliausim tolyn. Einu toliau per tiltą. Štai Šešupė. Gana srauni. Ten tolumoje tai bus Rusija. Kažkas užrašyta. Susisiekimo ministerija Lietuvos nepriklausomybė 1938 metai. Tai čia gal ir bus tas. Gerai matosi. Gerai lyti. Čia nors nenukriščiau. Labai švarus vanduo. Tai va, mėlėjai, keliauju kur nors į tokį užkampelį, kur galėčiau papasakoti kažką truputį apie šį miestą, nes čia bus vėjas, ko gero, šnarės ir nieko nesigirdės. Štai paėjus toliau bažnyčios gatve. Tai yra Bulvės muziejus. Čia yra vaišinama turistus ponios Almos Adamkienės cepelinais. Dabar čia, aišku, jisai neveiks. Sekmanis niekšia manis nepriims. Štai kaip įdomi ant tvoros sudaigintos bulvės. Ten visur ant tų akėčių bulvikės. Labai originalus toksai pastatas. Ne,
Čia gretimai žvėjai dalinosi kokį tai grobį žvejybinį. Štai va tas toksai bulvės muziejus. Čia visur pavaizduotus bulvikės. Tai va. Ir kągi ten vidui pamatysi, nebent cipelinų pavalgyt. Gaila va šeštadienis vakar reikėjo atvykti. O čia dabar čia jau pasienis. Ten matau tas garsusis tiltas, reiks perėt. Ir čia matot Melnio taikai paminėti toks postamentas. Tai kas parašyta. Aš manau, kad čia galiu praeiti, čia padaryta takutis. Galiu čia pafilmuoti. Bet koks gražus krantas. Čia galima įsimaudyti. O čia įsivaizduojat štose lankose, kur štie krūmai medžiai priekį. Tai čia buvo miestas jau, kurio nebėra ir nebebus. Po antro pasaulinio karo jis buvo neatstatytas, jis buvo visiškai sunaikintas, tai miestas Širvinta. Tai mažosios Lietuvos gražus, kultūringas miestelis. Rusai šią vietovę vadina Kutuzovo, nes tai yra jau jie naudoja tą miestelį kaip karinį poligoną. 1546 metais, 1549 metais šiame miestelyje Širvintoj buvo pastatyta pirmoji bažnyčia. O 1725 metais Širvinta Prūsijos karaliaus Vilhelmo I dekretu gavo miesto teisės. Ir ta miestelė buvo jam pastatytas paminklas. Tam Prūsijos karaliui Vilhelmui I. Taip, paskui pereisiu ten tuo, nueisiu kito tiltuko, paeisiu. O kągi čia matom? Matom upę. Ir čia matot Šešupį susivienyje su Širvintos upe. Kaip įdomu. Ką keliaujam toliau. Tai matosi bažnyčios dar bokštas. Dar nuo čia priartinsiu tą tiltą. Kaip jisai čia atrodo.